Labą dieną. Tai iškiek tokia situacija, kad galim greitai likti be valstybės skiriamų advokatų, nes advokatai sako, kad valstybė įsiskolinus jiems ir esą dabar iš tų 450 advokatų, kurie teikia tas paslaugas, jau surinkė 260 parašų, kad jie toliau tų paslaugų neteiks. Tai ką jūs darysit? Ja, tikrai pavojus absoliučiai nėra. Mes turim ir nuolatinių advokatų, kurie tikrai gauna kiekvieną mėnesį fiksuotą atlyginimą ir dirba. Taip pat čia toks tiesiog sąrašas pagal galimybės. Jisai sudaromas yra kuo platesnis, ilgesnis ir kas nori ima bylas, kas nori neima, mes tikrai negalime jų priversti. Bet mes tikrai turime pakankamai advokatų, kurie teikia paslaugas. Ir šiai dienai va, per kelias dienas turime ir berods apie 10 naujų sutarčių, naujų pareiškėjų, kurie na, nori dalyvauti, kurie galvoja, kad valstybei padėti. Šitoje vietoje yra garbė, o ne vien tik tai. Bet esą, kad prokurorai skundžiasi ten, dejuoja, kad va, tarkim, kai kuriems procesams reikia, tarkim, kad būtinai dalyvautų advokatas, advokatai ar ten jų nėra, ar jie nenori, ir tai, taip vilkinasi visi procesai, tai ar nebus iš tiesų tokių kažkokių tai kliūčių? Ne, tikrai tokių kliūčių nebus, kadangi mes, kaip ir minėjau, turim nuolatinių advokatų, paimprovizuoti, pasakyti, kad taip yra čia kiekvienas gali, bet mes turim statistiką, mes turim faktus. Buvo viena kita vienos dienos vėlavimas, bet tas yra įsprendžiama. Bet tarkim, advokatai reikalauja, kad būtų, na, tarkim, peržiūrėtas užmokestis, esą 13 eurų už valandą, tai čia yra mažai, nes Latvijoje 30-40, Estijoje jie sako, kad yra 50. Kitas dalykas, kad esą labai apribotos tos valandos, kad vienai bylai tik, na, maždaug, tarkim, 20 valandų, o jeigu reikia daugiau, tai tu dirbk už dyką. Tai gal jų pagristi tie reikalavimai, gal jūs šitai tik neduodat jiems užmokesčio? Matot, pirmiausiai, biudžetas yra toks, koks yra, ir mes jo negalim nei padidinti, nei pamažinti, kiekvienais metais yra suplanuotas tam tikros lėšos. Šiandien tų lėšų šiek tiek šiemet iš tikrųjų pritrūko dėl didžiulės apimties sausio 13 bylos, nes daug advokatų dirbo ir didelis atlyginimas jiems buvo priskaičiuotas. Na, kalbant apie valandinį įkainį ir palyginimą su Latvija ir Estija, tai ten yra visai kitokios tvarkos skaičiavimo, dėl to tiesiogiai taip lyginti nereikėtų. Bet mes dirbam kartu su advokatūra dabar ir ieškom ir gilinamės ir lyginam su Latvija, su Estija, su kitomis šalimis, nes pas mus yra 45 tūkstančių bylų per metus. Latvijoje, Estijoje ženkliai mažiau. Tai kaž nors direktyvos ir yra perkelimos tos pačios. Gal tai žmonės turtingesni ir gali savo patys susimokėti už advokatą? Ne, skiriasi matyti teisinės bazės. Tai mes tikrai matome, kad kai kur advokatai dubliuojasi ir mes norim valstybės pinigus naudoti labai efektyviai. Tuomet labai greitai per savaitę kitą mes visą sistemą peržiūrėsim ir priimsim atitinkamus sprendimus. Matyti reikia siaurinti tą pagalbą ir galbūt kelti advokatams valandinį įkainį, bet viskas priklausys nuo mūsų išdirbtos dabar situacijos ir schemos, kaip mes sugebėsime išskaičiuoti tuos įkainius. Bet, kaip minėjau, mes dirbame kartu ir manau, kad pasieksime gerų rezultatų. O tarkim dabar notarų srityje, taip pat na, jų įkainių srityje atsiranda mokesčių srityje, atsiranda naujovių. Tai kokios tai naujovės ir kamgi dabar nereiks mokėti mokesčio? Jo, mes taip pat Teisingumo ministerija kartu su notarų rūmais, mes dirbame kartu, galvojame, kad tikrai gerovės valstybėje turi atsirasti vietos ir žmonėms, kurie na, sunkiau galėtų susimokėti už tas paslaugas. Mums labai svarbus yra jauni žmonės, kurie kuria šeimas, turi darbus, perka būstus, augina vaikus išsimokėtinai, perka būstus. Tai gaudami mėnesinį atlyginimą, saliginai netokį didelį, dar reikia ir kredito padengti išmokas, jie dar turi palikti nemažai pinigų pas notarus ir dar papildomai užsimokėti už hipotekos mokestį. Tai mes išleidom naujus įkainius ir jeigu tai būtų pirmas būstas, tai už hipoteką sandorį nereikėtų mokėti nieko jaunom šeimoms. O tai dabar va, tos jaunos šeimos, tai kas tai yra tos jaunos šeimos, ar čia pagal amžių, ar tai pagaliau šeima tada jau tą gaus nuolaidą, o jeigu vienišas žmogus jaunas perka, ne? Tai viskas, kas eina į šeimos sąvoką, tai jeigu su vaiku, tai taip, iki 35 metų. Ir nedidesniai bus to verti, kaip 87 tūkstančių eurų. Pati taip atsiras ir kitų naujovių, būtent notarų paslaugose. Jūs ten minėjot, kad esą ten atsiras, tarkim, skiriantis, jeigu skiriasi šeima ir tą registruojant. Kas taip, atsiranda ir kitokios naujovės, turto, sakykime taip apibendrinant, turto pasidalinimas tarp šeimos narių, tarp tėvų, santokoje, dabar pakankamai irgi nemažai kainuoja, tai tie įkainiai sumažės per pusę. Bet reikia pasakyti, kad yra įvairių ir notarų įkainių, kur buvo nepaprastai maži nuorašų patvirtinimas, lapo kopija, ten buvo 58 centai, tai
tokie įkainiai šiek tiek didėja iki euro, iki 90 centų, ten labai daug tokių smulkių įkainių, tai šiuos mes truputėlį didinam, nes tie įkainiai buvo priimti prieš 20 metų. Bet tai tarkim, ar galima manyti, kad galbūt ir daugiau notarų paslaugų pigs, nes tarkim, nuo tos paslaugos tie įkainiai pakankamai nemaži ir žmonės tikrai kartais griebės už galvų. Matot, kaip ir minėjau, tik dalis įkainių yra didesni, kadangi nekilnojamo turto vertė auga, tai yra būtent nekilnojamo turto sandorių ir hipotekos sandorių. Tai čia yra pagrindinės lėšos, kurios generuoja pajamos ir kurios brangiai kainuoja. Visi kiti įkainiai, jie nėra didesni. Na, tai taip, bet tai dabar tai jaunai šeimai peržiūri to visiems kitiems. Na, matot, notarams irgi reikia iš kažko gyventi, tai kalbant apie sandorių gausą, tai taip, didmiesčiuose jų yra nemažai, bet yra ir mažesni miesteliai. Tai jeigu mes dabar iš esmės per pusę nurieštumėm notarams tuos įkainius, tai mažų miestelių notarai matyti neišgyvent. O jie iš tikrųjų dirba labai kvalifikuoti ir mes turime labai mažai skundų dėl jų ir tikrai didžiuojamės, nes jie ir pakonsultuoja žmonės ir kartais dirba net ir už teisininkus. Dėkui Jums už pokalbį. Prašau.